Sveiki, gerbėmiai. Penkta 2024 metų savaitė, mūsų penktas susitikimas. Pradėsim taip iš toli. Susitinka du vaikinai. Vienas sako Bondas, Džeimsas Bondas. Kitas sako Klausvicas, von Klausvicas, Gotlibas von Klausvicas, Karlas Gotlibas von Klausvicas. Žadėjau grįžti prie Karlo, tai nuo jo ir pradėsim. Savo knygoje apie karą, ne taip ir vadinasi apie karą, be abejo, jis daug rašo apie karą. Bet kadangi jis kaip tikras teoretikas gilinasi į savokas, tai viena žymiausiojo frazių yra karas tik politikos tesinys.